Ar žinot, kokią frazę dažniausiai girdžiu iš žmonių, kai kalbu su jais apie cukrų? Oi ne, aš cukraus nevartoju, aš jau seniai jo nebesidedu į kavą. Bet cukrus toli gražu yra ne tik tie balti milteliai, kuriuos mes dedam į kavą, į arbatą. Greitieji angliavandeniai turi lygiai tokį patį poveikį mūsų organizmui. O jie yra batonuose, bandelėse, makaronuose, baltuose ryžiuose, perdirbtuose maisto produktuose. Ir mes jų vartojam gerokai per daug. Ne veltui JAV sveikatos organizacijos jau atsisakė senosios maisto piramidės ir apribojo greitųjų angliavandenių vartojimą. Idealiu atveju laisvieji cukrus neturėtų viršyti 10 arba net 5 procentų mūsų energijos kiekio. Šios dienos didžiausias akcentas – daugiau daržovių, mažiau greitųjų angliavandenių. Būtent jie yra siejami su nepalankiais gliukozės šuoliais. Nataspin buvo tam ir sukurtas, kad sušvelnintų gliukozės šuolius ir apsaugotų mūsų ląsteles nuo oksidacinio streso. Tai nepakeičia mitybos pasirinkimų, bet yra kaip tarsi saugos diržai, tais atvejais, kai angliavandenių išvengti nepavyksta. Ryte 30 minučių prieš maistą.